atranką, pirmiausia, kiek esate patenkintas tuo, ką matėte šiandien aikštelėje? Gerai buvo, aš galvoju, energija buvo didžiulė, ko buvo labai sunku išsireikalauti. Kažkiek tai kaip visą laiką vėl protas kai kuriuose momentuose pavedė, ypač jauniem žaidėjam buvo detalių kažkokių tai klaidų, bet visumoj sakau, tai gera pergalė. Manau, kad vyrai tikrai žiūrėjo šitas rungtynės labai rimtai, o to ir reikia būtent šito metu. Žaidė tie žaidėjai, kurie rungtyniauja Eurolygoje labai panašiai. Ar nėra minčių jaunimui truputėlį daugiau laiko tokiuose rungtynėse? Aš galvoju, kad reikia mums eiti daugiau mažiau tą pačią liniją ir ruoštis finalo ketvertui šitaip. Dabar mums tiek yra rungtynių, kad ar tai užkrauti žaidėjus, ar tai jų nedekrauti, nėra laiko galvoti. Paprasčiausiai kalendorius yra iki finalo ketverto labai blogas ir sakau, ir bandysim pasiruošti finalo ketvertų vardą rungtynių ir manau, kad vyrai tą supranta ir tą šiandien parodė. Kokį visgi įspūdį paliko jaunimas antroje pusėje žaidės? Galvoju, kad buvo labai daug psichologinių klaidų. Buvo labai daug psichologinių klaidų. Tikrai jie žino, žiūri tuos pačius video, kaip ir kiti komandos nariai ir manau, kad galėjo sužaisti truputį geriau ir solidžiau. Po rungtynių turėjote diskusijos su teisėjais, kas nutiko? Ne, neturėjau diskusijos. Kaip tik momentais net pajokavom. Pirmiausia, noriu pasveikinti Žalgirį su pergale. Aišku, žaidė susikaupę, matęs, kad bandymų nuo pat pradžių nedarė, išėjo pagrindiniai žaidėjai žaisti, o mes kaip ir turim problemų su dideliais žmonėm, tai net laikėm to fizinio kontakto pradžioje iš didelių žmonių. Tai matos pagal baudų metimo skaičių. Ir paprastai pasakot, apstumdė, sustumė mus po krepšių, net laikėm to fizinio kontakto. O polime, taip pat, kai nėra kažkokio agresyvumo žaidime baudos aikštelėje, irgi sunku tą rezultatą susirinkti, bandėm žaisti pick and rolls iš perimetro, kartais pavykdavo, kartais ne. Toks ir komentaras. Iki šitos dvikovos su Žalgiriu buvo laimėję ketverias rungtynės paviliui. Kas lėmė tokį žaidimo pagerėjimą iki tol? Sunku pasakyti. Ten buvo prieš tai berods pertrauka ir pas mus per tą pertrauką eilę žaidėjų pasikeitė. Aš dabar net neatsimenu, bet žinau, kad dideli pasikeitimai buvo komandoje. Atėjo kiti žaidėjai, jam reikia susižaisti paprasčiausiai, gal porą mėnesių. Dabar komanda kaip ir yra susižaidus, jie žino, ką mes darom visi, pergalės. Šiandien Zacharovas buvo vienas svarbiausių jūsų žaidėjų, kiek jo atėjimas į komandą irgi padėjo komandai pasitempti? Nu, Zacharovas Lichodėjas išėjo iš komandas, atėjo, paėmėjo Zacharovą, nu, jisai yra, aišku, ne tiek patyręs, kiek Lichodėjas, bet jis yra, kaip ir energijos daugiau turi, pataiko. Gal silpniau negu Lichodėjas, bet kai kada, kartais pataiko, kartais ne, gal fizinės tos jėgos nėra, bet yra daugiau greičio ir energijos, daugiau prasiveržimo yra. Manau, mes su juo mes esam kaip gyvesni, esam su juo polime.